Amžinas klausimas, ar apsimoka grąžinti būsto kreditą anksčiau, ar apsimoka įnešti didesnį pradinį įnašą, ar apsimoka trumpinti laikotarpį. Tai žiūrėk šitą video iki galo, spausk laiką, jeigu tave domina šita tema ir video gale sužinosi atsakymus skaičiais. Jis bus labiau techninis, tam kad tu galėtum priimti informaciją labiau skaičiais, o ne emocijomis ar kažkiais panašiais dalykais. Nerkim į skaičius, panagrinėkim konkretų pavyzdį su 117 tūkstančių vertės dviejų kambarių butų. Iš principo galima pasižiūrėti mano ekraną, tai sakykime klasikiniu variantu, jeigu mes imam 117 tūkstančių turtą, įsinešam 15% pradinio įnašo, kas yra 17 tūkstančių, ir paskolos turim 100 tūkstančių eurų lygiai. Tai aš dariau tam, kad būtų paprasta skaičiuoti. Palūkanų aš skaičiavau taip, kad mes turėsim 2% metinių palūkanų kaip banko marža, kuri šiai dienai, kai aš video filmuoju, Lietuvoje yra 2,06 vidutiniškai, tą galima pasitikrinti Lietuvos banko puslapyje. Palūkanų sumokėsim 71 869 eurus. Tai čia yra šitas skaičius. Sutarties terminas yra 30 metų ir grąžinimas yra anuitetiniu būdu. Įmoka gaunasi 477 eurai. Dabar, kodėl sumokam tiek palūkanų, nes aš ėmiau vidurkį vėlgi Euriboro, kurį ėmiau 2%, tai reiškia bendra mano palūkanų norma yra 4%. Žinau, dabar čia mane užmėtysit galbūt pomidorais dėl to, kad Aleksandrai taigi čia tiek nebuvo pakeisti. Tai atkreipkit dėmesį, koks buvo Euriboro vidurkis nuo 1999 metų, tuomet, kai atsirado euras. Ir bus galima labai nesunkiai išsiskaičiuoti, kad paskutinius 7 metus jisai buvo neigiamas, o dabar po truputį pradėjo kilti ir tikrai vidurkį aš imu apie 0,5%, kad per 30 metų jisai toks ir bus. Palūkanų yra 7,1K. Ar apsimoka dabar įnešti didesnį pradinį įnašą, pavyzdžiui, 10 tūkstančių eurų? Tai paimkim, kad mes įnešėm 10 tūkstančių eurų, tai reiškia mūsų pradinis yra 27. O mūsų kredito likutis yra 90 tūkstančių. Tai prie tų pačių sąlygų per 30 metų aš turėčiau sumokėti palūkanų 64 682 pinigus. Vadinasi, aš taupau 7186 eurus ant palūkanų. Tai mano klausimas jums. Per 30 metų įnešus 10 tūkstančių eurų uždirbti 7 tūkstančius arba sutaupyti 7 tūkstančius, ar jums skamba kaip geras dealas arba kaip geras biznis? Akivaizdu, kad ne. Aišku, įmoka mažėja 48 eurais irgi lygiai taip pat. Įmoka vietoj 4,77 gaunasi 4,29 euro per mėnesį. Vėlgi, sakyčiau, nėra labai ženklus skirtumas, nes 50 eurų per mėnesį tikėtina jūsų gyvenimo labai drastiškai nepakeis. Tai atsakymas, ar įnešti didesnį pradinį įnašą apsimoka, aš sakyčiau, ne. Geriau šituos pinigus pasilikite sau, turėkite juos, padėkite bukai, kaip pavyzdys, į tą pačią kredito uniją ir turėsit gerokai didesnį prieaugį negu 7000 per 30 metų, jeigu padėtumėt su 3%, arba pavyzdžiui depozitinę sąskaitą kokio Freedom 24, kur duoda 3% palūkanų, nuorodą aš paliksiu apačioj. Šitoj vietoj labai labai paprastas paskaičiavimas. Jeigu mes tuos pačius 10 tūkstančių eurų įsinešim su 3% metinių palūkanų ir turėsime 3% metinių palūkanų 30 metų, mes turėtume turėti apie 24 tūkstančius. Tai reiškia, mes uždirbom 14 tūkstančių ir tai yra dvigubai daugiau, negu kad mes būtume sutaupę ant palūkanų. Tiesiog bukuoju elementariuoju principu nieko labai stipriai nedaro. Jeigu mes painvestuotume šituos pinigus su apytiksliai 8% metinė graža, jūs turėtumėt 110 tūkstančių praktiškai eurų ir prieaugis sudarytų 99,357 eurus, kas viršyje mūsų 7 tūkstančių sutaupimą kiek? 12 kartų. Įsivaizduokit, 12 kartų daugiau pinigų jūs galite sutaupyti vien tik tai teisingai panaudodami 10 tūkstančių. Plus jūs juos neatiduodat bankui, o jūs pasiliekat kad juos sau ir jie yra likvidus, tai reiškia, jūs galite bet kada juos atsiimti, galbūt nusipirkti antrą nekilnojamą turtą lygiagrečiai, vėliau panaudoti šitos pinigus pradiniam įnašui po 15, pavyzdžiui, metų. Po 15 metų čia būtų 33 tūkstančiai. Klasikiniu variantu jūs galite disponuoti šitais pinigais, arba blogiausiu atveju, ką jūs galite padaryti, jeigu jau labai blogai, jūs galite vėlgi įsinešti sutarties eigoje į savo būsto kreditą. Ar apsimoka trumpinti laikotarpį? Vėlgi grįžtant prie laikotarpio, tai paimkim tai, kad mes galim mokėti apie 100 eurų daugiau kiekvieną mėnesį ir aš sakau, aš čia imu kreditą, bet aš noriu jį išsimokėti daugiau ir greičiau. Tai aš paėmiau, kad mokam 130 eurų per mėnesį daugiau, terminas yra 20 metų tuomet, tai reiškia, aš vietoj 30 metų pagražinsiu per 20 metų ir palūkanų sumokėsiu 45 tūkstančius, o ne 71. Tai įsivaizduokit, įnešinėdamas 130 eurų papildomai kiekvieną mėnesį, aš paskolą gražinsiu 10 metų greičiau ir sutaupysiu 26 tūkstančius eurų ant palūkanų. Jau skamba
geriau negu įnešinėti didesnį pradinį įnašą, tiesa? Tarkim 10 metų, bet jeigu aš paimsiu ir tuos 129 eurus, vėlgi lygiagrečiai investuosiu šalia tos paskolos, kurią aš turiu, mano įnašas nesikeičia, yra 606 eurai ir aš vat 129 pinigus įnešu ir tai darau 20 metų. Tai bet kokiu atveju aš turėčiau turėti 76 praktiškai tūkstančius ir 45 tūkstančių prieaugį, kas vėlgi beveik dvigubai viršyje mano sutaupytą ant palūkanų pinigų sumą. Bet jeigu aš tai darau lygiai taip pat kaip ir kreditą, nu, tai yra lygiagrečiai 30 metų, tai klasikinių variantų 192 tūkstančiai lieka mano kišeniai ir tai gali būti, kad aš turiu ir turtą ir galiu už tos 192 pinigus nupirkti dar vieną kilnojamą turtą. Ir dabar vėlgi, tiem komentatoriam, kurie komentuoja, kad čia 8% čia pinigai nuvertės, taip toliau, panašiai, tai visiems tiem, kas galvoja, kad 8% yra nerealu, aš tiesiog norėčiau parodyti 100 metų grafiką, kuris aiškiai parodo, kad ilguoju laikotarpiu mes galim 8% vidutiniškai lenkti infliaciją. Ir jeigu mes paimsim, tai čia yra SBBI grafikas nuo 26 metų iki 21 ir mes galim aiškiai matyti, kad mažos kompanijos saugo 12,1 vidutiniškai, didelės kompanijos 10,5, o infliacija buvo 2,9%. Taigi, jeigu mes atimsim iš 10,5 ir 12,1 po 2,9, mes gausim nuo 7,6 iki 9,2% vidutiniškai augimą jau po infliacijos. Tai vadinasi, 8% yra daugiau negu tikėtina, jeigu mes investuosim 20-30 metų nuosekliai savo pinigus. Taigi, tikiuosi, kad atsakymą į klausimą apie tai, ar apsimoka įnešti daugiau, ar apsimoka grąžinti anksčiau. Aš atsakiau skaičiais, o ne nuomonėm. Jeigu jūs nežinot, ką daryti jūsų konkrečioje situacijoje, spauskit nuorodą apačioje, registruokitės į individualią konsultaciją ir mes panagrinėsim jūsų konkrečią situaciją, kaip būtų galima grąžinti būsto kreditą greičiau, efektyviau, su mažiau pastangų, ta prasme, kaip įdarbinti pinigus, kaip investuoti pinigus. Žinoma, jeigu jūs nenorit individualiai, tai galite nusipirkti būsto kredito akademiją, tai vėlgi aš nuorodą paliksiu apačioje ir jūs galite ją panagrinėti. Praėję tokią akademiją, jūs patys galėsit konsultuoti žmonės dėl būsto kreditų. Tai patys puikiai išmanysit šitą produktą ir tikrai ateityje galėsit pagelbėti tiek sau, tiek artimiesiam. Tai jeigu šitas video buvo naudingas, nepamirškit prenumeruoti kanalą tam, kad gautumėt dar daugiau naudingesnių į video. Pasimatysim kitose skaičiavimuose. Kiek?